Aš norėčiau paklausti klubo Dakaro vadinami keturračiai. Jie man labai domintis ir ką jūs ateinančiais metais žadat vis dėlto padėti klubui. Aš manau, kad aš iš jūsų tikrai tikiuosi, kadangi jūs esat labai perspektyvūs sportininkai abudu ir aišku, traumas šiemet visiems čia maišė, bet aš viską darysiu, kad ir pačio Dievo paprašysiu, kad pradedant sezonui būtų visas klubas pašventintas ir kad be traumų mes tikrai nepasiduosime, nes šiauliečiai yra tikrai kovingi. Remigijau, tark porą žodžių. Iš visų jėgų stengsimės kitą sezoną suvažiuoti kuo geriau. Per žiemą ruošimės, fiziškai visaip kaip kitaip įmanoma. Stengsimės išvengti traumų ir kad kitą sezoną pradėtumėm kuo geriau. Malonu, kad galėsiu sportuoti kartu su Edmundu. Kartu treniruosimės, stengsimės iš visų jėgų. Sieksim kitą sezoną kuo geresnių rezultatų ir svarbiausia vengsim traumų. Jis man padės. Edmundas Žiedas važiuoja ATV klasiai. Šiemet, kitais metais, jau dabar po traumų pradėjau ruošti sezonui, plaukioju baseine, ruošiuosi. Buvęs sezonas gal šiek tiek man nepasisekė, perlenkiau lazdą, gal važiavau ne pagal savo galimybės, bet ruošiuosi, kad šį sezoną gal su didesnė patirtį turinčiu mūsų prezidento visada sakė, kad reiškia nesidraskyčiau, neklausiau, nepaklausiau ir turėjau daug nemalonių dalykų, traumų pusę metų. Tai va, kitais metais ruošiamės abu su Remigijum, su Mažuliu, labai faina, kad važiuojam vienoj klasiai, bandysim, jis jaunesnis daug metų už mane, bandysim kažką duoti klubui. Tai, ko nepadarėm su motociklais, su priekabom, prižadu tą įnašą tikrai nešiu su keturračiu. Iš visų jėgų stengsiuos ir tai, ko nepadariau, padarysiu dvigubai, prižadu. Aš tai skaitau, kad padės mums Dievas, kadangi mes jau patirties turim, traumų tikrai buvo nemažai ir tikimės, kad vyrai ir manės, ir Dievą paklausys, ir Dievas padės. Ir mes tikrai turim tapti čempionai, nes šiauliečiai yra tikri lietuviai.